Ne, dainuot dar neišmokau, teks palaukti kitų metų, bet užtat žengiau trečią žingsnį ir išleidau savo kalendorių, bet apie jį truputį vėliau. Dabar noriu priminti tuos pirmus du žingsnius, kuriuos žengiau truputėlį anksčiau. O tai koks pirmas buvo? Tuos apie Instagram. Taigi, pirmas žingsnis buvo toks, jog pačiam rugpjūčio gale nusprendžiau nebenaudoti Instagramo ir dabar turbūt trumpai paaiškinsiu, kodėl. Jis nedavė man jokios naudos, o tik atimdavo laiko, paprasčiausiai. Neabejoju, jog anksčiau ar vėliau aš vėl pradėsiu jį naudoti, kelti nuotraukas, nes tai tikrai puikus įrankis susisiekti su daugiau žmonių, pasiekti daugiau žmonių tiesiog. Antras žingsnis buvo orientuotas į video kūrimą. Negaliu pasigirti kažkokiu dideliu kiekiu, bet užtat išbandžiau kažką naujo, padėjau gamą renginiui, užbaigiau žadėtus sporto video ir dabar juk mane matai kažkur Facebook'e, YouTube'e, ne? Tai judu į priekį. Tadadam, tadadam. Ir trečias žingsnis yra kalendorius, kurį vis atidėliojau, norėjau, nenorėjau, bet padariau ir iš tikrųjų džiaugiuosi. Daugeliu turbūt trūksta pačių akmenės vaizdų, bet žinokit, čia yra visur akmenė. Ir tie patys rudeniniai lapai yra fotografuoti pušyne. Gruodžio mėnesio nuotrauka yra fotografuota ant užtvankos ledo. Ir man yra bene gražiausiai apskritai mano nuotrauka daryta, nors tikriausiai tu taip negalvoji. Taigi, trečias žingsnis – trys kalendoriai dovanų kalėdų proga. Kad laimėtum, prašysiu pasidalinti šiuo video Facebook'e ir parašyti komentaruose, kodėl myli akmenę. O jeigu jau dabar nori supakuoti kalendorių ir padėti jį po eglute kam nors, tai mielai kviečiu įsigyti. Taigi, susitiksim per kalėdas. Iki.